Nausėda Ukrainos klausimų yra vienareikšmiškai geras politikas, nuoseklus, atspindintis mūsų gynybos siekius. Tai džiugu, kad mes tokį turim prezidentą šiuo klausimu. Dėl kitų galim nesutarti, bet čia yra vienas esminių klausimų. O Vėgėlė, nu ką jis daro? Jis manipuliuoja ir šito. Ir netgi šitą temą manipuliuoja. Tai čia man yra, nu, dėl to jis yra vaflis. Aurita, kaip pasisuko kelias, jog nuo teisės buvo nukeliauti iki turinio kūrėjo, šantažuotojo profesijos? Ir dar vienas, pradžios sakykštė. Teisė, aš dirbau Lietuvos kariuomenį teisininku 6 metus. Įdomi patirtis buvo, nes aš eidau į teismus ir pacukas buvau 25 metų, tai nu, labai gera patirtis eiti su kostiumu prieš teisėją. Laidą remia Meistro namai.